Subartonių sodžius, senovėje gal 1000 ar 2000 metų atgal buvęs didelis miestas su akmenimis grįstomis gatvėmis. Kai žmonės kasa šulinius arba bulbėm duobes, tankiai užtinka dar akmens bruką. Taip prašė Vincas Krėvė Mickevičius padavimuose apie Šarūną. Varėnos rajone Subartonyse 19 ir 20 amžių sandūroje gimė ir gyveno rašytojas, pedagogas, mokslininkas, redaktorius, kultūros ir politikos veikėjas Vincas Krėvė Mickevičius. Kaimo pakraštyje esanti sodyba, memorialinis literatūros klasiko muziejus, šiandien pasakoja apie čia vaikystę ir jaunystę praleidusį Vinculį. Tėvai nuo pat mažų dienų jau rengė savo vyriausiam sūnui ateitį ir svajojo, kad jis užaugęs taptų kunigu. Ir kai Vincui sukako 7 metai, tai tėvas kaimo seniūnas, žinodamas, kad aplinkui nėra mokyklos kaime, jis steigė mokyklą. O paprasčiausiai, kaip tai padarė, išnomavo seklyčią ir ten buvo įsteigta mokykla. Tai pasimokė šitoj pradžios mokyklai, paskiau pėdino į Merkinę, čia yra senas kelias į Merkinę, 5 kilometrai, pro žolynus, raistus, pelkes, o beje tas kelias labai daug, kur yra minimas Krėvės kūriniuose vėliau. Studijų metai Kijeve ir Lvove, vėliau mokytojo darbas Baku mieste, nesutrukdydavo jam kiekvieną vasarą sugrįžti namo į Subartonių kaimelį, kur pasitikdavo liepų pavėsyje glūdinti senoji pirkia, kryžius ir išsiilgę namiškiai. Tėvas tuo metu, ką jau buvo senas, žilas, ilgais valstietiškais marškiniais, basas, purvinos rankos nuo darbo, išeidavo pasitikti va čia gunkelio savo sūnaus. Ir tų žmonių apsupti išlipa ponaitis ir eina ir bučiuoja tėvui ranką. Tai vat Vincas visą laiką pabrėždavo, netgi norėdavo parodyti vietiniam, kad ir pasiekė aukštumas, bet vis tiek gerbė kaimo papročius, gerbė savo tėvą, nors kažkada ir buvo susipykę. Gimtoji erdvė, anometinė dzūkiška sodyba su jos buities rakandais ir pati Subartonių kaimo aplinka suteikė nepakartojamą galimybę pabuvoti prie rašytojo kūrybos ištakų. Muziejus vykdo skirtingas edukacijas, skirtas vaikams, šeimoms, suaugusiems. Stengiamės neapsiriboti tik tais muziejaus aplinka. Einame ir į kaimą, bandome suvokti tą dzūkiško kaimo mistiką ir šiojo Subartonių kaimo dvasę. Memorialinis muziejus fiksuoja asmens ir istorinio laikmečio unikalumą. Atskleidžia jo santykį su praeitimi. Tokiame muziejuje randasi savitas ryšys su lankytoju. Paskutinį kartą gimtinėje rašytojas lankėsi apie 1934 metus. 1990 metais, atgavus nepriklausomybę, iš Jungtinių Amerikos valstijų į Lietuvą trumpam buvo sugrįžusi ir Subartonyse apsilankė rašytojo dukra Ona Krėvaitė Mošinskinė. Netrukus čia buvo perlaidoti Vinco Krėvės Mickevičiaus palaikai. Daugel mūsų tėvynėje yra puikių ir gražių vietų, daugel yra šalių, kurios pagarsėjo senų tėvelių darbais, bet tarp jų visų gražiausia Dainavos šalis. Už mažus paukštelius čiulbunėlius, už lakštingalėlės garsiau dainuoja ten jaunos sesulis, skaiščios dainavo šalies mergelis. Bet visų skambiausia toji dainelė, kur gūdžių balsų mergelė dainuoja apie aukštus kapus, kuriuose guli mūsų tėvai milžinai ir ilsisi.